ne savo. Normaliai. Davai, mašina, tu žiūrėk. Ant kelio išbėgus. O. Vaikta. Gydėm. Va taip atrodo. 7 ryto. Miegojau tikrai gerai. O čia mašinų kelias, bet šviesos naktį, tai jos šiandien net nepasiekia to vaizdo, nes čia yra aukščiau. Tiek iš tos pusės, tiek iš tos pusės. Žmonės dar miega čia, man atrodo, visi. Nieko, visiškai ramu. Čia va, pavyzdžiui, esu čia na ir dabar leisiuos. Turėčiau leistis, nes esu ganėtinai aukštai, kiek tos kolungos ir viskas, čia jau to pakrantė bus. Tai va, leisimės asfaltą panašu. Nu va, ir tada jau pakrantė, tai varom iki pakrantės. Labai noriu. Čia va, geltona ta linija, pavyzdžiui, pėsčiųjų takai. O žalia, dar gali apvažiuoti dviračio, kur biškelėje. Galbūt geresnis kelias išties. Karts nuo karto. Nu jo, čia šiandien bus įdomu. Varom. Va, esu kažkur ant kalno. Tai aš atvažiavau vakar asfalčiukų. O pėstieji, tai va to keliuko. Bet šiandien labai maža dalis buvo to. Nu dabar turėtumėm leistis. Tai pėstieji praktiškai tarp miško eina. Smagi, rami vietelė. Nu va, 8 ryto, kolunga pasiekta, per tokius visokius kaimelius ir panašiai, baisiai ta saulė švietė. Buvo neįmanoma važiuoti ir vieną ranką net prisidengt kartais, kad tiesiai visą laiko rytum. Nu žodžiu, varom kažkur gal kavytės, gal jau dirbs kažkas šiandien. Greit kapučino. Jų kavinukės žiauriai fainas. Ir šiaip va, visada prieš susimokant pas juos visada atspausdina čekį. Ir tada parodo sumą. Ar ten degaliniai, nu ir skirius gal parduotuviai maistą, ne. Bet praktiškai kavinukėse degaliniai pirmą čekį parodo ir tada tik susimoki. Ir tokie aparatai, jie turi skaitytuvus tokius kaip planšetės, kaip kur tokie įdomesni išties. Tai va, o čia aš tradiciškai kapučino pasiėmiau ir napolitaną. Šiaip tiesiog banelės su šokoladu, jinai tiesiog turi tokį pavadinimą, visada ją imu kažkaip skaniai labai jinai valgosi. Žodžiu, ir įdėsim lik pakrantės, čia jau nebedaug liko, tik žiūrėsim ar čia kalnais ar ne. Iki čia maršrutas buvo tikrai neblogas. Artėjom prie vandenyno. Pasižiūrėjau jau prie pat, tai praktiškai nuo ten, kur nakvojau iki šito miestelio, buvo 8 kilometrai, o dabar irgi ne ką daugiau. Pavyzdžiui, va dabar ta saulė taip spygina, mano nuo saulės akiniai nučiučiut padeda, bet labai labai spygina. Mačiau jau irgi keletą piligrimų. Pagaliau, matosi jau. Bet čia kalnuota. Išties. Bet kažkaip daug tvorų čia prie pakrantės. Tokios aukštos, aukštos. Nieko nesimata. O, pala, tarpelis buvo. O? Fututu. Pagaliau. Aina savo. Fuh.
Jo, bet aš mačiau kalnai laukia. Nu. Čia viskas atrodo. Mini papūdimiukas toksai. Dabar turim problemą. Dvirtakio, jeigu varyt kamino, tai rodo į tą pusę, pešių į tą pusę. Aš manau, varau pešių, nes bus gražiau. Įdomu, kas aišku už šito mestuko laukia. Nu, žodžiu, niekada negali žinoti. Ką, kas laukia realiai su tais pešių į takais. Lentėm kažkas, bet šitas kelias, tai ne. Bet kalnuot. Ką gali sakyti? Žodžiu, realiai visą laiką dabar iki Bilbao bus pakrantė. Tai maždaug truputį gal atsiplėšiu, truputį ne. Visą laiką taip tiesiai ir varysiu. Jo. Daug labai surfintojų. Labai daug. Už savo keliaisim čia. Su vienu kalbėjau. Sakė, atostogauja čia visada. Su draugai savaitę laiko ir klausė, ar Camino del Norte įmanoma su dviračiu. Sakau, viskas įmanoma. Toks kalno miško takelis, tai reikia pasivest, bet na, gerai. Bent jau vestis išeina normaliai. Aišku, statumo vis tiek yra. Bet čia buvo galima šitą dalį apvažiuoti dviračiu kitur. Aina savo į gerą čia kalniuką užsivedžiau. Bet gerai. Tokio daug tako. Dabar nusileidau ant asfalto, kur irgi eina pėstieji va keliu. Tai šitas asfaltas šiaip veda irgi palei visą pakrantę. Tai kars nuo karto mačiau kamino į išvedą. Arba į kalnus. Tai jau pradėjau perpras maršrutą. Nu jo. Gerai, bet atsidaro. Pravažiuosim iki pakrantės. Nu šiaip šiek tiek ratyklos yra. Keliai kaip ir pravažiuojami, kurį kalnes gali reikti pasivest. Bet kratykla. Ten šona eina asfaltas, bet aš varau, kur kamina pėstieji. Gal kartais per miestelį net nevažiuoju pagal kamino, dėl to, kad vedė per kažkokios tipo ne per centrą, o šone aukštyn žemyn. Ir man tiesiog yra įdomiau pravažiuota pagrindinė gatvė, nes pagrindinė gatvė dažniausiai būna labiau išpuošta viskas. Nu, žodžiu, jeigu čia leidžios, tai reiškia, vėliau kilsiu sunkiai. Nu, jo. Taip keliukai ir atveda link paplūdimių. Vis skirtingi tokie, jo. Nu, tokio keliu nei normaliai pakilsi irgi nei normaliai nenusileisi. Nu jo. Gyvenimas. Čia. Kurortinis visiškai. Nors praktiškai viskas palei pakrantę ant kurorto eina. Jis
Ai, kaip smagiai jie čia plaukioja. Nu, žodžiu. Visiškas kurortas. Nemažai žmonių iš ties. Vėjelis. Nematys vienam. Palikau aš tą beprotnamį žmonių belekiek. Parduotuvėj ten eilė prastovėjau. Cezariuko salotų suvalgiau, užbandžiau. Ispaniškų, bet skanesnės lietuviškos. Vis norėjau pabandyti kažkaip. Tada... Nu, ten policijos, daug mašinų, daug žmonių, nu, žodžiu. Bet šiaip gražus miestelis. Dabar toliau važiuojam, tokie vaizdai. Visai nice. Ką tik buvau Belmonte. Kamino pėsčiųjų eina va tenai, tą kalną. Tai realiai, nu, be šansų, realiai man. Ta prasme, aš iškylčiau, bet labai ilgai. O čia va, rodo dvirtakio pažiuotai. Pažiuosiu šiek tiek, gal ir ilgiau gausius, bet... Tiksliau, gal ir čia ilgiau gautųsi, nes aš vešiausi ir čia ganėtinai statum. Iš toliau mačiau, kad tenai statumas prasidės. Nors ir čia, žinokit, aš realiai nepaminčiau, čia reikti jau vestis. Nu, žodžiu, norim ten aplinkoj. Gražus vaizdai šiandien. Bet tiesą pasakius, kol kas ne tiek daug ir pakrantės. Nemažai ir miško, ir gyvenvečių. Šešai buvau susidarius tokį įspūdį, kad bus taip pakrantė. Bet jinai dar prasidės, man atrodo, daugiau, mažiau, vėliau. Tai va, nu, žodžiu, važiuojam. Reiks po to jau neužilgo. Nusitaikiau didesnį miestelį kažkur, prisėsiu man tuo palisėti irgi. Čia va kažkoks apleistas, kaip ir kaimukas, bet ištverta teritorija visa, neišės niekur ten nuėt. Paplūdimių pilna pakrantė, mašinų daug. Ojei. Daug žmonių. Kur tik tai realiai prieimas artimesnis? Prie paplūdimio tas miestelis praktiškai kurortinis iš karto. Kur toliau, tai ne visai. Tada kamino vedė realiai per labiau mišką ir panašiai. Va, tą jau išsiaiškiai. Dar vienas didesnis kurortinis miestelis. Tai va tokių visokiausių namų. Vienas va neapleistas, kitas apleistas šalia. Nu, šiandien turim šiam tris. Laukiu, kol įkels blogelį. A, tik labai skaniai pavalgiau. Va, nufotkinu. Nenufilmavau, nesvalgiau. Nu, žodžiu, nuotraukytę va parodysiu. Vištieną, bulvytę, salatytės, kiaušiniai. Ir kabučino dar buvau pasiemus. Ir... Čia nėra pasvartą, bet atspėjau. Toks pat koks kavinės pavadinimas. Jau išmokau, nes mačiau pas kitus visada būna taip pat. Arba skaičiukais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu, žodžiu, pasisekė, gerai. Tai va, kai tuo judėsim. Ką reikia, draugus?
priartinamės tokio, kiek žmonių. Įstrigau šiek tiek, nes jau 7, pats tas, 7 viskas atsidaro, iš naujo pradeda dirbti. Ir prasideda veiksmas. Didesnis miestukas, iškart daugiau žmonių, aišku, normalu. Tai va, va toks toje namukai gražiai atrodo šitie. Reikia važiuoti iš miesto. Kaip tik dabar jau išvažiuoju, nes... Kai atėjau, pavyzdžiui, kavinę, tai irgi buvo 0 žmonių, keletas. Išėjau, aha, viskas užimta praktiškai jau buvo. Nu, žodžiu. Dabar blogai, nes kelias rada kamino biškelį. Prieš priešą ir mašinas ten važiuoja, net negaliu važiuoti, tenka vestis. Bet smagu pamatyti visus šitus turistinius tokius kurortinius miestelius. Kiekvienas toks savotiškas. Kažkas naujo, kažkas to paties. Vėl kilimas. Štai kokie vaizdai. Kyli leidės. Asfaltas, žvyrkelis, miško takeliai, kalnuos akmenys, kur paplūdimiai, ten kurortiniai miestukai, daugiau žmonių, kamino praktiškai ir veda tenai, tik tada, kai paplūdimiai yra. Bet šiaip praktiškai irgi gyvenvietės, šiek tiek miško, vis tiek irgi asfalto turi nemažai šitam keli, dviračiai irgi. Rytoj dar nepasieksiu Bilbao tikriausiai, bet būtų gerai rytoj vakare atsidurt kuo arčiau Bilbao. Tai va, tai tokie tikslai. Maršrutas šiaip visai nice, matai ir kalnus ir vandenį, tikrai smagu. Tik tai, kad gyvenvietę, sakykime, aš jau jų tiek prisižiūrėjau. Aišku, vis pamatai kažką naujo, bet kai jau trečias kamino maršrutas iš eilės ir ištisai per gyvenvietės, čiut norėtųsi daugiau pakrantės išties, bet prie pakrantės ne visada taip ir privažiuosi. Čia kitas dalykas, nes ten kalnai ir miškai, tai va, daug sukinėtis reiktų, jeigu taip ištisai varyt. Tai realiai šiandien paivairinau, variau ir pėsčiųjų, ir dviračių, ir šiaip išsukau už maršrutą tiesiog pasivažinėt. Taip visai padariau, pačekinau tiesiog viską, labai daug apleistų namų. Ir tokių kaip sodybų, vilų. Tai va. Nu, dabar kyla. Va, pakilau šitą miestelę kurortinę. Va, taip atrodo viskas. Kur buvom centre, kur daug žmonių. Va, ispanai mėto viską. Jo. Leisimės dabar link mašinų kelio, nes šeina taip autostrada mašinų kelias ir kamino vinguriuoja tarp abiejų ir pakrantės tų laukų. O kaip gražiai išlindau. Smagu matyti kalnų šalia. Labai smagu. Man atrodo, aš daugiau kalnus iš tie žiūrinį į tą pakrantę. Aišku, net kol kas daugiau maršruto vedė šalia kalnų. Nu jau vakarėja, norėčiau kažkur paplūdimį nakvynę. Pravažiavau fainą vietą, bet labai daug kemperių, nu nemokama aikštelė. Daug žmonių, kažkaip ne... nelabai, bet faina vieta šiaip buvo. Esmė ta, kad iki paplūdimio čianoj kažkaip per kalnus kamino veda tenai. Tai tikriausiai ne šiandien. Gal šiandien su kalnais kažką nesigaus. Nuvažiuojam, kol dar šviesu. Galvoju, šitą miestuką pasiliksiu kažkuriuosiu vietą. Būstiok vadinas, tik būstas. Nes, nu, sakau, kamino veda realiai prie paplūdimių, paplūdimiai, kur didesni miestai.
Tada, kur mažesni paplūdimiai, kur mažesnis gyvenvietės, ten neveda. O čia šita pakankamai maža gyvenvietė visai man patinka. Tas, nes iki po to dabar nelabai jau bus. Ir iki didesnės, tai dar pusvalandis kelio jau toj bus tamsu, tai neapsimoka tiesiog jau viskas. Jau rytoj iš ryto pasieksim tą didesnį ir važiuosim toliau. Vat rytoj didesnis bus San Vicente de la Barguera. Nu žodžiu, visą laiką per taip pakrantę. Dabar iš jūs nusileidau, praskipinau net kelis miestukus, tiesiog nusileidau, nes visą dieną miestukai. Pakrantė, nu, visa, aišku, apstatyta ir panašiai, bet kamino veda visą laiką per miestukus, tai praktiškai tu daug pamatai, bet to pačiu norėtųsi daugiau net pakrantės, bet, nu, man atrodo, gal rytoj jau bus geriau. Tai, nu, nemažai, tai irgi tokia žirkeliuko, miškelio, takelio. Kadangi čia, va, aplinkui, va, labai, va, yra irgi kalnuota ir miško daug. Ir pavyzdžiui, tas asfaltas, į kurį išveda, šties nemažai pėstieji eina asfaltą. Tikrai, tai tikriausiai šonu, va, rytoj iš ryto pasižiūrėsiu, kaip jie ten eina, šonu tikriausiai eina. Tai jisai toksai tolygus, irgi kaip kalnuose, tu kyli taip ten palengva savo. O mini išsukimas į kaimelį, du namai, keturi namai, statu žemyn, aukštyn, žemyn. Keletas namų, o tu tą patį matai iš gatvės, tiesiog kitą namą pusę. Tai toksai kartais jau net nesuku, nes nu, come on. Tiesiog jėgų per daug atiduota. Tai va, tai nu tokie niuansai. Šiaip takas jo smagus, bet ypač kai aš jau trečią maršrutą važiuoju, man pirmam aš jau prisižiūrėjau tų miestelių, bet jie buvo kitokie negu čionai. Antram buvo šiek tiek miestelių daugiau kalnų, trečiam norėtų tikrai daugiau pakrantės nei miestelių. Kol kas yra tikrai labai daug miestelių. Tai va, tai tikiuosi ryt po rytą kažką. Ir šiaip jau pradėjau perprast kamino maršrutą, tiek pravažiavau ir panašiai jau pradėjau suprast, kaip kas su juo ir kaip jį reiktų išties važiuot, su kokiu baiku, tai apie viską tikriausiai tam apibendrinėme, nes tikrai turiu daug ką pasakyti, turiu, reiks pasiruošti labai didelį planą, pliusų, minusų, kiekvieno maršruto, kas man nepatiko, kas patiko, nu žodžiu, viską sudėstysiu gražiai, tvarkingai vėliau. Nes tikrai yra apie ką pakšnekėti daugiau, tiesiog neišeina taip kasdieniuose vlogose apibrėžti visko, nes visko daug vyksta. Tai va, nes pavyzdžiui, man, pavyzdžiui, aš jau jeigu matau, kad bus kilimas ir kažkoks ten jau miškas, jokių gyvenviečių, aš jau ten nebekilu, aš tiesiog pravažiuoju tiesiai, neverta. Tu nieko nepamatysi kažko va naujo ir šeikvosi jėgų ir viskas. Nu, žodžiu, tai va, gerai, reikia judėti. Nu, kol kas lieko čia, na, čia mažiau apšviesta. Ten gyvenamieji, čia kažkokia irgi, nežinau, žmonės ar kažkas. Ten per daug apšviesta, ten dar vyksta veiksmas. Dar ta pusė yra kitos pusės tilto. Ir dar čia, na, kažkas, nežinau, valtelės sudėtas ir panašiai. Gal čia bus gerai šiaip. Tokia, nežinau, šiai dienai. Nu, kol kas. Nežinau. Kol kas gal ir čia. Buvo prieš tai viena miestukė labai gera vieta, bet vietiniai buvo užėmę tokie jau kur išgerti. Žodžiu, nu tai ką, žodžiu, šiandien visai nemažai pamatyta. Tikėkime, pamatysim daugiau pakrantės, valų, vandens, paplūdimių. Tai ką, iki ryt.
Paprasta diena buvo, o kaip pasakyti, įvairi diena. Labai daug įvairumo šiandien buvo ir kelių atžvilgių, ir vaizdų atžvilgių. Tikrai labai daug bendram turim. Beveik 150. O šiandien 9 maždaug, tai nice, nice. Bet keliose vietose vengiau pėsčiųjų, tai tas irgi įtakos turi, jeigu būčiau varius tenai, kilometražas nesiektų net 80, čia irgi yra tas, bet nu, aš šitą mišką jau ir tuos kalnus jau Camino Frances atvargau, jau tiesiog aš nematau tam tikslo. Jau geriau pavažiuoti kažkur kitur naujų maršrutų. Čia vienas iš dalykų, ką norėsiu pabrėžti apie bendrinime išties. Viena svarbi dalykas susijusiai su Camino. Kaip man atrodo yra, tai va, nes Camino padarytas praktiškai ne tik kuo daugiau pamatyti, aišku, bet padarytas, kad tam tikrais momentais maršrutas tu neturėtum laiko pailsėti. Kuo sunkiau būtų ir jeigu taip ištisai, nu tai tiesiog dingsta malonumas, tai savaime, tai va, bet viskas gerai, einame va. Iš to pasuko išlipo vyras, labai keistas, va štai su pirminiu gal, grįžta gal į busuką. Jeigu girdėjot, kaip durys susitrenkė, na nėra pati maloniausia vieta šiandien.